Katinas ir virėjas. Kažkoks išmokslintas virėjas, į smuklę pasilsėt užėjęs, tenai užtruko. Mirusios kumos jisai gedėjo ir tądien paminėti ją norėjo. O maistui nuo pelių virtuviai prižiūrėti, paliko katiną budėti. Ir kągi jis sugrįžęs mato? Ak, dėja, pyrago vien tik plutos kertėje. O Rainis, užstatinės kažką bruka, niurnėdamas raityti pradeda viščiuką. Vagišius, niekšas, kenkėjas, pradėjo barti jį virėjas. Kitam ne tik žmonių, bet sienų būtų gėda. O Rainis ir toliau viščiuką ėda. Juk tu buvai teisingas visada. Buvai tu pavyzdys namų šeiminai. Ogi dabar, kokia klasta. Dabar kalbės visi kaimynai. Tas Rainis, niekšas ir vagis. Jį guikite ne tik virtuvėje išvidę. Užtrenkit jam visas duris, kaip vilkui jie vidė. Jo neartin, kaip maro prisileist neverta. O Rainis klausosi ir kerta. Virėjas dėstė jam pamokymus be galo, ko turi vengti jis ir ką daryt privalo. Ir kągi, kol jis tai bylojo, Rainelis visą kepsnį sudorojo. Dabar iš patirties senos virėjui reiktų tai žinoti. Tuščiai neaušinti burnos, kur dera reikia galę panaudoti. Varna ir lapė. Daug sykių jau graudenta ir kalbėta, kad pataikavimas šlikštus ir neša daug žalos. Bet veltui, lik nebūtų ir girdėta, nes pataikūnas ras širdį vietelę visados. Štai varna nugrebė kasnelį sūrio ir egliai ant šakos nutupus neaukštai jau ruošęs pusryčiaut skaniai. Bet susimastė, į padangę žiūri. Lik tyčia, ten pro šalį bėgo lapė. Sustojo, uodžia sūrio kvapą. O, kas už sūrį gali būti skaniau? Prie medžio lapė prislenka arčiau ir suka uodegą, akis į varną kelią ir saldžia pradeda kalbelę. Kokia graži, tokios dar nemačiau. Koks kaklas, liemenėlis, akelių žvitrumėlis, plunksnelės tokios ir sparnai. Balselis gi turbūt, kaip angelo tikrai. Širdelė, nesigėdik, pagėdok, jei būdama graži, tu ir gėdoti moki, tau paukščių karalienė būt. O varna alpo nuo tokių kalbų, iš džiaugsmo jai užkando žada, ir lapiai atsako geresnio jį nerado, kadgi užkranks. Ir sūris tuoj iškrito, jį lapė cept, jai tai reikėjo šito. Žiogas ir skruzdėlė. Visa vasara skambėjo žiogo muzika linksma, ir jis pats nepastebėjo, kaip užklupo jį žiema. Tarp plikų laukų pilkųjų nebėra dienų puikiųjų, kur po lapais gretimai buvo stalas ir namai. Viskas dingo,
šalta gruodį, skurdas, badas, dargana, žiogui rūpi nedaina, kenčiant algi kasdiena, kam ateis galvon dainuoti. Šliaužia žiogas neramus, į darbščios skrusdės namus. Neapleisk manęs kaimynę, duok man užvėjo į nakvynę, pamaitink skruzdžių penu, lyg pavasario dienų. Keista, kad likai be peno, o ką dirbai, mielas mano, lyg pirmų ruden šalnų? Kad širdelė laiko trūko, žolinėlis kasdiena, šokiai muzika daina, net galva man apsisuko. Ak, tai tu, sakau tiesiog, visą vasarą pragrojau. Tu vis grojai? Nežinojau. Na ta eik, dabar pašok. Beždžionė ir veidrodis. Veidrodis save pamačiusi, beždžionė bakst ištiko lokiui pašonę. Pažiūrėk, jis sako, mielas ponė, kas per baidiklė ši, kaip ji kraipos, kaip ji vaipos. Būčiau aš seniai nuleipus, jei nors kiek į ją aš būčiau panaši. O jei tiesą pasakyčiau, tai ir tarp mano sėsyčių, kokios penkios, o gal šešios, į šią giltinę panašios. Aš tuoj pirštais jas čia suskaityčiau. Kom čia skaičiai ir tas vargas pirštam? Būt geriau, kad į save pažvelgti nepamirštum. Jei lokys atsakė patylėjęs, bet jo patarimas nudulkėjo vėjais. Gulbė, lydeka ir vėžys. Kada tarpusavį nesutaria draugai, jų bendras darbas nesiseks gerai, naudinga nieko jie nepadarys. Štai kartą gulbė, lydeka, vėžys vežimą kaupina sumanę pavėžėti ir greit jie įsikinkė visi trys. Iš kailio neres, o vežimas stovi vietoj. Atrodo, krūvis jiems nebūtų per sunkus. Bet gulbė tiesia aukštumon sparnus. Vėžys, kažin kur atbulas ropoja, o lydeka į upę traukia atkakliai. Kas kaltas čia? Sunku išspręst greituoju. Tik tai vežimas ir dabar tenai. Varlė ir jautis. Pamačius jauti pievoje varlė, įsigeidė pati jam stambumo prilygti. Ji buvo pavydi, kvailė, ir kad pradėjo pūstis ir pukšėt net pykti. Pažvelgsiu, sit miela, jau lygus mes, tikrai? Draugužiai sako ji. Nekumai. Dar toloka. Žiūrėk, kaip dabar plačiau, aš išsipūsti moku. Na kaip, gerai? Ar papilnėjau aš? Mažai, sakau tau atvirai. O kaip dabar, tas pats? Pukšėjo, kol apkvaišo. Ir baigė taip gudrautoje keista, kad neprilygus jaučiu niekada, nuo įtempimo sprogo ir nugaišo. Lapė ir vynogės. Įsiropštė į sodą lapė alkana. Ten svyro
vynogių raudonos kekės. Iškart kumutė seilė varva, žyba akis, o vynogės sultingos kaip viena. Tik tai bėda, kad per aukštą jos kybo. Ir kaip ji besuka ratu, nors akis žyba, tuščia tarp dantų. Taip gerą valandą pašokus, nuėjo rėksdama su apmaudu mintis. Na kas ten jas kramtys, kol žalios dar, ne uoga neprinokus, kaip mat atšips dantis. Kiaulė po ąžuolu. Po ąžuolu šimtamečiu lyg sotės kiaulė gilių prisiputo, paskui nugriuvo po medžiu, akis praplėšus atsibudo ir rausti ąžuolo šaknis knisle sukruto. Nei sveikata medžiui tai, jei sako varnas iš aukštai. Išknisiu jam šaknis ir ąžuolui bus baigta. Atsakė kiaulė. Ne bėda, tai džiūsta, didelė čia daikto. Vis tiek iš jo mažai naudos. Jis buvęs ar nebuvęs, man jis viena. Kad tik tai gilių būtų, nuo jų tunku kasdieną. O nedėkingoji, tiesiog klausyt sunku, jei savo knyslę to aukštyn pakeltum, tuomet nepliaukštum veltui. Gilestas, brandinu aš ant šakų. Nemokša tūlas, tarpelėsiu, taipogi plūsta mokslo šviesa ir mokslo veikalus visus, nejausdamas, kad jis ragauja jų vaisius. Du šunės. Stropus šunelis rudis, būdėt sargyboje įgudęs, kurs vasarą ir žiemą nemitę saugo savo pono kiemą. Pamatė kartą rūmų lange žužu, mažytę senąją bičiulę. Dabar tokia švarutė ir prabangė, kai ant minkšto pagalvėlio guli. Prie jos, glaustydamos kaip moka, jis unkščia, vilbina ir šoka, ir uodega su džiaugsmo ašarom vizgena, ir ima kalbint savo draugę seną. Na ką, žuželė, kaip tu gyveni? Kai pas ponus į rūmus patekai, anksčiau meni, sunkokį būdavo laikai. Ir kokias pareigas dabar eini? Būt nuodėmė, jei skuščiaus, sako jam žuželė. Ir ponas apsidžiaugt manim negali. Geroviai, pertikliui vartausi, geriu ir valgau visko gausiai. Su ponais išdikauju, o kai pailstu, į minkštus kilimus ir divanus virstu, o pats kaip tu. Aš, sako rudis nusiminęs, pabrukęs uodegą ir nosį nukabinės. Verčiuosi po senoviai, ir pašalti tenka, ir duonos neužtenka, ir pono turtą saugodams kartu, miegu čia patvory, ir lietuje mirkstu, o jei suloju nelaiku kada, tai gaunu rykštę ir lazdą. Sakyk, žužu, kaip gali būti, kad tave, tokia maža ir menkutė, ištiko tokia laimė. Ogi aš, nors stengiuos, nemaž, ir stačiai iš save liste lendu, stimpu badu. Kaipgi tu tarnauji? Kaip aš tarnauju? Nieko naujo. Atsako jam su šypsena mažytė. Aš paskutiniam vaikščioju kojytėm. Taigi,
ne vienas randa laimę iš netyčių, jei tik ant paskutinio stipčioje kojyčių. Beždžionė ir akiniai. Beždžioniai į senatvę akį susilpnėjo, o iš žmonių jinai girdėjo, kad ši blogybė nebaisi visai, jei akinius įsitaisai. Akinių pustuznių sau nepagailėjo ir šiaip ir taip juos kraipo į šalis, ant odegos kabina ir prie skruosto deda, tai juos palaižo, tai pauosto, neveikia, nors į žemę lysk. Tfu, skradžiai, piktinas jinai, ir koks kvailys, kas tais akiniais gydosi akis, kiek apie juos man primelavo, o ne per plauką nėr tiesos. Beždžionė, nesuvaldžius tūžmo savo, taip tieškė akmenin juos iš jėgos visos, kad net jų šūkė sužaibavo. Deja, dar būna šitaip ir pas mus, nors daiktas ir naudingas, įdomus, nemokša pasakys, kad niekam tikęs. O jeigu dar nemokša įžymus, tai ir išmes supykęs.